Taigi, sveiki visi susėdus ir šiandien mes esam prie mūsų Minecraft užmodinto išlikimo. Žiūrėkit, aš nežinau, ar aš kalbu biškį tiliau, bet aš šitą filmuoju pusė dviejų nakties šiuo metu, tai aš nežinau, kaip aš kalbu pakankamai garsiai, bet užsimeniau, nežinau, kodėl, bet užsimeniau filmuot. Ir kas yra nauja, tai aš pasigaminau šitą generatorių, štai šitą, ir aš supratau, kad aš jį pasigaminau be reikalo. Tai aš pastebėjau, kad buvo praeitas generatorius, kuris tiesiog tiem aparatam nedavė pakankamai energijos. Tai pasirodo, aš buvau seną generatorių prijungęs prie štai šito netyčia ir aš tebuvau pajungęs visą laiką. Tai šitas aparatas rijo energiją, aš galvojau, kad tie du tiesiog per mažai turi energijos. Ir jis net tiksliau šitas generatorius pakankamai nesugebėjo pagaminti. Tai man teko pagaminti būtent va šitą, kuris yra 8 kartus galingesnis už mano praeitą generatorių ir man jis buvo visiškai nereikalingas, gerai pagalvojus. Man čia reikėjo kažkokio tokio nesąmonį, reikėjo craftinti, ten dar kažkokius du variklius už sienos teko craftinti. Jo, kam esmė, kad pasikmanau bereikalingą tą generatorių. Tai va. Na, kas jau padarytas, padaryta. Tai va. Ir iš tiesų, ką aš noriu padaryti, aš noriu... iš tiesų, aš noriu atnaityti naują dimensiją, iš tiesų. Bet tokia matau, aš turiu ant nestu, palaukit, aš turiu unstable rainbow, va. Tai aš turiu tų skružių lizdų, iš kur parodo, aš tu parodysiu, iš kurios vietos būtent. Man atrodo, netgi matėsi per mano praeitą video. Rytas, ar jo rytas čia. Tikrai, einam iki mano kuorį, dar pat reikia pažiūrėti, kaip jisai laikosi. Na, iškasė gan neblogai. Ir iš tiesų, va štai šitoj vietoj, va, čia buvo prišikta tų skružių. Dar čia vienas, va, Rainbow Ant Nestas. Ir čia tų nestų buvo labai daug visų šitų tipo lizdų. Ir iš tiesų aš ne... Man atrodo, kad nesu buvęs šitai dimensijai iš tos skruzdės. Į rudų, tai žinai, kad aš tikrai neįsiu į rudų. Ten yra toksai medis iš tų blokų visokiausių, kur būtų labai gerą kvarį padaryti, anio. Bet toje dimensijai aš nežinau kodėl, bet nežmoniškai lagas yra. Ir žinau, kad čia ne vien tik man labai daug žmonių dimensijai yra didžiulis lagas. Aš nežinau kodėl. Ir aš labai noriu daryti šią dimensiją. Na, ir tikėkimės, kad galim. Gerai. Ir ką aš supratau, kad aš neįsivaizduoju, kaip aš grįšiu. Ir kol kas čia man irgi yra labai didelis lagas kol kas. Realiai, aš nežinau, ką aš galiu čia daryti lagint šitą dimensiją. Nes čia yra dimensija, kuriame yra vien tik villagei ir gravestone chisel, what? Palaukim, gravestone chisel. Tave galima craftint? Jip, nepasimokam, emeraldą man duot. Bendrai, noriu tavęs. Gerai, tave pavogėm, noriu šito paveikslo. Noriu šito žvakės. Noriu šito žvakės. Ko aš dar noriu? Nežinau, ko aš noriu. aš realiai dabar eisiu patrinėti šitą dimensiją ir žiūrėsim, ką rasim. Tau tai netyčiai išdaužiau šitą. Gerai, tikėkimės, kad nelaks spaikins labai daug, bet na, ką padarysi, jeigu laks spaikins. Turim enchanted golden... Aš galbūt ką padarysiu. Paimsim šitą ir susirinksiu dar dvi. Man atrodo, aš turiu 5 karves šitas enchanted golden. Aš ketinu padaryti jų fermą. Nepaėmė tos ir šitą paėmė. Hop. Apcina, gerai. Ir turiu 2 golden apple enchanted. Jep. Palaukit, čia radom kapines. Man atrodo, jie kažkuo tai yra išskirtiniai, o šitai va. Jei žinau, kad diamantiniai kartai yra daugmaž geriausi, jei neklystu. Ir tai ką galim, šitą galim padėti. Ko nereikia, o čia padėsiu viską. Ko nereikia. Na va. Why the hell not? Iš ko šitą pagaminti? Nip, čia šit. Čia šit. Ir aš kaip matau bent jau kol kas, kad šitas dimensijas neturi jokių dungeonų. Op, prisikalbėjau. Prisikalbėjau. Ir tai radau kažkas panašu į dungeoną. Ir aišku, lakspaikas iš karto. Ir čia kažkai kriokiantys čivakai. Čia taip mes princesę gelbėjom, ne? Why not? Oba.
Gavom corn dogų, gavom daug iron stuff. Nors realiai iš šito ironą galiu uncraftint ir gaut irono. Win-win. Gerai, taigi sumitam visą šudą, kurio man reikia šiuo metu. Tai būtų teoriškai viskas daugmaž. Dar žuvį galim padėti. Gerai, radom vieną dungeoną, bet tai čia nebuvo visai dungeonas. Tai čia, opa. Gerai, FPS rimtai 3 kokį dabar mažiausiai. Gerai, gavom statulą kažkokį tai kietą, kad jas. Auksinis greifsonas, kiek žinau, gerai geri. Nors nelabai. Čia įdomas miestelis. Gerai, radau labai didelį vorą, bet man reikia pastatyti prie lovą, kadangi man čia nežmoniškai čenko trūksta didelio. Jau galvoju, kad pasakysi, kad lagina. Bet ne. Gerai, kas po velniais esi tu? What no? Bitch. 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 Kas čia per bitch? Bitch. What the hell? Gerai, kad ir kas čia per bitch, man labai nervuoja šitą robotą. Šitą. Aš tai gal galiu nuimti su kardu geriau. Vis tiek aš teoriškai damage negaunu. Gerai, aš kai kapuoju didelį robotą. Šiek tiek su lagspaiku, bet. Gerai, nužudžiu didelį robotą, gavau Emerald Swordą. Bet taip normaliai tai nieko negavau. Gerai. Nu čia buvo kažkoks tai akmeninis buvo. Va. Opa, skruzdės. Galiu išeiti raškai iš čia. Na. Žinokit, ką pasakysim. Aš jau buvau pakankamai daug šitą dimensiją. Dabar nieko įdomu čia neradau. Galiu išeiti, bet to mačiau. Taip FPS'ai nelaiko šitą dimensiją. Tad. Na. Geriau. Aha. Dabar taip. Aš neįsivaizduoju, ko aš ieškau. Arsme. Nu, aš aišku žinau, kad to skruzdys, bet tai realiai, ką aš noriu daryti per šitą epizodą, aš neįsivaizduoju. Realiai, žiauriai džiaugiuosi, kad aš nusifotkinau koordinatės, kur yra mano kvaris. Tai labai padėjo. Gerai, taigi, įsivaizduoju, taip aš atskridau iki savo kvario koordinačių, tiesiog. Ir... Yay! Namai, visiškai, aš dabar realiai ką aš noriu padaryti, aš neįsivaizduoju. Anyways, bet to, aš nežinau, aš pasibėjau to, kad aš esu padaręs antrą čistą, kuriame sudėjau daug šitų su dried kiaušinių visokiausiai. Vien dėl to, kadangi iš tiesų jie tiesiog užima daug vietos šitam. Bet aš pasidariu tokį biškį priėjimą, kad būtų lengviau. Įva, įva. Pilnas inventory shit. Nors geriau aš padėsiu šitą. Tai reikia sumest visą šitą nesąmonę čia. Ir gerai bus. Reikia pasidėti speeder tuo pačiu. Oki doki. Fine, aš mainą. Žinkai, ką aš noriu padaryti? Aš labai senai atverniu tai normaliai lucky blokus. Žinkai, aš noriu padaryti lucky blokų. Noriu lucky blokų. Darysiu... 16, žinokit, darysiu tokį blokų. 16, jo. Ir atidarysiu aš juos... galbūt toj dimensijai, kadangi aš nenoriu gadinti savo. Kol kas, bent jau kiek jau sugadinau pakankamai daug. Tai aš nenoriu dar daugiau gadinti savo namų, galim pasakyti taip. Ir aš šiek tiek galbūt toliau paeisiu ir... Na, vis tiek, elektros dimensijos man nėra gaila šitos dimensijos, kadangi čia vis tiek jinai tokia... Nėra faina šmaino, tai... Na, gerai. Taigi, pirmas lucky blokas. Jep. Jep. Tai biškį krašto vaizdį pamodifikavom. Tai diskų. Why not? Kvartas. Iš tų kvartas yra gerai. Tiesiog tortuką gavom. Opa, čia yra labai gerai. Kad gavau tą. Ant šito nelabai iš tiesų svarbu. Tai reikia dabar sumest viską atgal. Iš tai čia, taip ir darom. Gerai. Emerald blokas. Why not?
Dar vieną. Šulinys. Ir gaunam iš jo... Aš tą runą net nekasiu apačioj. Tikėsis kažko geresnį. Na va. Bulvę gaunam. Ir reikia išsikasti beaconą. Dabar galima ironą išsikast, why not? Dabar šiuo momentu jau. Gerai. Turim dar 8 lucky blokus, tai. Diamond blokas, why not? Gerai, čia yra šitų shit, va šitą būtent buvo. Gerai, taigi aš oficialiai turėsiu baisiai daug dažų. Dabar taip normaliai. Vėl viskas sugrūsti, mano emisijos sistemą reikia. Oba, dar geriau. Aš tu man tų frame'ų žiūri reikia atvirai. Įdomus itemai. Oba, galbūt dar 15 reikės atdaryt. Vėl tas pats. Ne, dar gal dar 16 darysiu. Aš realiai pagalau, kad aš niekada nedarau tokio epizodo, kur pagrindė, nežinau, atryčiau tokį blokus, tai... Galbūt, kad atrysiu dar 16 po šito, galbūt, tikriausiai. Iš tiesų, negalbūt, bet tikriausiai. Daug vilnos spalvotos. Iš to aš nežinau, kiek mano EMI sistema dar yra. Aš žinau, buvau padaręs labai daug drive papildomų buvau padaręs, tad... Tas yra gerai, man atrodo. Gerai, vėl diamond blokas. Gerai, ir aš noriu dar atryti 16 dar. Man reikia pasižymėti, kur mano yra su šitų kuori, kadangi aš taip susimaišysiu. Drugelis didelis manis nepatinka labai. Kadangi jisai gali mane šauti, patakyti mano aparatus ir būtų ragas. Pasidarysim tai pointai, add. Kuori pasirašysim spalvą, o ką aš žinau. Tiks tokia. Ir aš darysiu dar, nors, ne, 16 darysiu dar, dar 16, namai. Ir namai namučiai. Dabar taip paimam dar lucky block, taigi paimam taip, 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 ir taip. Dar 16, man, aš tiesiog nežinau, man yra toks azartas, aš tiesiog man labiausiai reikia, tai man reikia portal frame'ų, man labai reikia jų. Quarry. Labai reikia. Ir žinau, kad aš galvoju, gal kitą epizodą man su vidariu pakovot, maybe. Nu, bet to lucky block gali atspavninti vidarį, man dar tas įdomiausia. Žinau, jo, kad aš vidarą nesu nužudęs, tai čia yra faktas. Net nesu radęs gravestone iš tiesų to dungeon'o, kuris duotų vidarį. Okidoki. Turėsim daug šikšnosparnių dabar. Jėtų nesimaišykit kelyje. Bobas. Man atrodo, aš tai galiu man hitint. Ai, ne, žiūrėk. Bobą negaliu man hitint. Mini zombiukas. Ok, nu. Yra dar 13. Opa, man va šitų žiūrė reikia. Man atrodo, šitų žiūrė turiu pakankamai. Opa. One is lucky, one is not. Man jau labai reikia, pasakiau ir... Gerai, ir kas čia buvo nelakė, aš neįsivaizduoju. Daug redstone stuff yra. Gerai. Why the hell not? Sumetam visą šitą shit, liko dar 10 lucky blokų. Ir... Lucky bow. Fainai. Ir gavom šventyklą. Jis man šitą reikia dabar nurinkti, šitų būtent reikia. Kadangi kai kurie atspamina, tarkim, nežinau, kokią nors juodą ten skylę, kuris sunaikina. Pačią šitą, tai jie sunaikina, nu pačią šitą šventyklą, galim pasakyti. Ir jie sunaikintų lucky blokus, pakakyti to pačiu metu. Gerai, iš to aš dabar tikiuosi, aš noriu šitų, kad negaučiu šventyklų, nes man kažkaip tai... Paskui būna per daug tų tiesiog lucky blokus, kaip susideda. Va, aš apie šitą kalbu. Aš manau, nu jie sunaikina, ta prasme, kitus lucky blokus, tokie dalykai. Ir čia turėjo būtent lucky. Ne, ne, ne. Čia turim redstone'o daug. Gerai. Iš kur čia kyla, aš nesvaru, krentas yra.
Moliūgai. Paveikslai. Kvarcas. Kvarcas yra žiūri gerai, bent jau man asmeniškai. Žiūri. Kažką gausime labai sėkmingai. Nu, horsaram irgi neblogai. Jie tau didelį slaimą gavau. Kurio kažkaip kartais nėra nužudyti. Kartas nuo karto. Gerai, taigi dabar turėsim didelį slaimą. Kuris bandys mus nužudyti, bet tai, e. Pagaliukas. Horse armorai. Pikeksas, eik lauk. Aš neįsivaizduoju, kiek pas mane toje sistemoje yra vietos, kad aš tik viso užkišu, bet... Taip vis tiek randa vietos, taip nežinau. Davai, eik šalin, šalin, nuo manęs tolin, tolin. Gerai. Dar vienas knyga, dar vienas armorai, liko dar du paskutiniai. Lucky chicken, tu netokai lucky, ir pas... Neplauk. Oba, čia gerai, ir paskutinis. Daug redstone'o. Jeigu tu vėl atėjai, bitch. Ir pas mane net netelpa į tą dabar jau itemai. Jū. Gerai. Tai aš dabar grįšiu ir... Palauk, ką aš noriu padaryti dabar? Grįšiu ir... Ai, va, žinau, ką aš noriu padaryti. Aš noriu pasitinti portalą. Ir pažiūrėti, ar veiks. Nežudysiu su turgeliu visgi. Nors reikia nužudyti turgelį, kadangi jisai šaudo į mano sušiktą kvorį. Bitch, bitch, bitch. Tu jau tokia bitch, kad net graudu. Sušikta bitch. Svarbu, jisai veikia, bet jeigu aš tarkim padarysiu realogą. Sakykim. Kas bus dabar? Na, žiūrim. Ar bus mano kvariai, ar nebus. Ir mano kvariai yra, bet tai jisai... Taip įdomiai. Odžiu, freimo nebėra, bet kvariai... Ai, what the hell, gerai, tegul. Man nesvarbu. Nebėra freimo, bet jie kvaris. Na, okei. Okay. Einam iki namų. Ir... frame. Ne, palauk, portal būtų. Portal. Va, 13. Tikrai užteks. Ai. Gerai, aš labai tikiuosi, kad šitas veiks. Šitas labai tikiuosi, kad veiks. Tengu ne, tai aš taip susigruzinsiu jau. Ir... Gerai, žinokit, va, aš esu padaręs štai šito. Mažo kabariuką, kuriame man tiesiog aš dėjau, kiek galvau portalo reikės. Tad... Nu, aš pasidariau pats savo pra... Žinau, kam jis veikia, jų negalima, jų neįmanoma yra nugriauti. Aš jau pastačiau ir viso. Jeigu dabar man neišės užkurt savo portalą, tai... Na ką, tikėkimės... Opa! Na kągi, aš turiu savo portalą. Savo endo portalą, ne, kaip faina. Tik laki blokai padėjo, pagelbėjo. Tad, jei reikės interperlų, turėsiu gan greitai... būdą kaip nukeliauti iki to portalą, kadangi aš turiu savo nuosavą endo portalą. Faina šmaina. To. Aš auginu čia vien tik dievus šiuo metu. Vien dėl to, kadangi aš ketinu daryti tas Enchanted Golden Apple karvių fermą. Tai man reikės labai daug tų javų. Jo. Jei neklysiu, yra daugumas pasakyti, kas man yra vietos tamiausia. Kaip čia kas taip telpa visą šitą nesąmonę? Tai kiek čia daug visko užima šitas nesąmonės. Na. Taip įdomiai. Ne. Zurk, okei. Okay. Aš tiesiog turiu itemų, kuriuos net atrodo lyg pirmą kartą patyčiau toks jausmas. O to man domiausia, aplaukit, ar veikia mano kvaris normaliai. Ar gaunu itemų. Ja, gaunu. Ne, šitą man reikia pasigaminti kepimo. Žinoma, kaip aš tingi iš tiesų. Automatinio kepimo, tai reikia man sistemą pasidaryti, tai jie to biškai tingi. Na, bet, ką padarysi. O čia, atidarėm 32 laki blokus, nugalėjom vieną robotą
Skrus vorą, vorą, didelį robotą vorą ir pasidarėm endo portalą. Tad spėju, kad čia buvo. Pasidarėm endo portalą ir iškart turim svečių endermeną. Ma, nebekarikia. Ir, o, slepiasi po stalu bendermeno. Bendermeno. Na gerai, tai iš tiesų mes padarėme labai tris gerus dalykus, kurie buvo gan svarbus. Ir, o, mano armorai. Ir, žinau, kad spėjau, kad šiam epizodui buvo kaip ir viskas, taigi ačiū, kad žiūrėsimės, bet visi ir viso gero.